Taigi, sveiki visi įsijungę Telšių krašto televiziją. Nu, dabar čia, Jurbarke. Vyksta iš tikrųjų labai įdomus renginys, tai yra krepšinio žvaigždžių diena, kurioje susitinka Suvalkijos regionas ir Žemaitijos regionas. Taigi komandos pradeda rungtynes tokiais startiniais penketais. Komanda Suvalkijos regionas, 13 numeris Regimantas Šaulys, Raseiniai, 15 Tomas Martinkaus, Kauno Vadų, 10 Nerijus Blažys, Jurbarkas, 4 Mindaugas Valaitis, Neringa, 5 Tomas Kliukas, Jurbarko, Nemunas ir Žemaitijos komanda. 9 numeris Alida Žukauskas, SA Minesa, 12 Darius Kurmis, SA Minesa, Aivaras Jokubaitis, 13 Mažeikių Mažeikiai, 5 numeris Nerijus Donoravičius, Kuršėnų Abros Saulė, 6 numeris Lukas Pipiras, Radviliškis. Taigi rezultatas 2-4. Ir dabar 6 numeris. Perdavimas Alidui Žukauskui. Alidas Žukauskas, pirmieji 3 taškai. Ir išveda komanda, Žemaitijos komanda į priekį minimalią taškų persvarą. Žemaičiai perima kamuolį. Alidas Žukauskas, perdavimas Pipirui, Pipiras, 2 taškai. Atsiprašau, vis dėlto taškus pelno Nerijus Daunoravičius. 5 numeris. Su kamuoliu Daunoravičius. Jokubaitis iš 3 taškų zonos metimas netaiklus. Ir kamuolys lekia sekretoriatui. Alidas Žukauskas grąžins kamuolį į aikštę. Daunoravičius. Alidas Žukauskas. Kaip matote, mėlyje yra čia žvaigždžių dienoje, kur susitinka Žemaitijos ir Suvalkijos regionai. Yra surinkti galingiausi ir stipriausi bei pajėgiausi Žemaitijos ir Suvalkijos regionų krepšininkai, kurie atstovauja vieną ar kitą komandą. Iš tikrųjų, renginys, manau, bus geras. Nuo praėjusiais metais po pratesimo pergalę iškovojo šiame susitikime Žemaitijos krepšininkai. Nerijus Blažys iš 3 taškų zonos, 3 taškai. Nerijus Blažys. Rezultatas 70 Suvalkijos regiono naudai. Vėja žvaigždžių dienoje taip pat vyko dar vienos rungtynės tarp Jurbarko sporto centro veteranų ir Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarijos. Nuo rungtynės pasibaigė po 4 kėlinių, 80-80, taigi nugalėjo draugystė. Na, o šiose rungtynėse draugystė, manau, tikrai nenugalės, jeigu rezultatas po 4 kėlinių bus lygus. Mylėjai, sulauksime pratesimą. Aivaras Jokubaitis, Mažeikių Mažeikiai prie baudų metimo linijos. Na, jis baudas meta 77% taiklumo. Rezultatas 70 Suvalkijos regiono naudai. Perdavimas 13 numeriui. Nepavyksta pelnyti taškų ir Žemaičiai vėl perima kamuolį. Jokubaitis. Alidas Žukauskas, galingasis Alidas Žukauskas iš SA Minesos. 6. Pipiras. Kurmis. Ir asmeninė pražanga. Ne, vis dėlto pražangos nėra ir žaidimas vyksta toliau. Primenu, šios dienos rungtynėm teisėjoje vyresnysis šių rungtynių teisėjas Jonas Gavėnė ir Renata Radišauskaitė. Jokubaitis. Perdavimas. Ir kamuolį nugvelbė. Deja, nepavyksta 15 numeriu įdėti kamuolio į krepšį. Kurmis. Apsisuka metimas. Nepataiko Jokubaitis. Metimas netaiklus, bet priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos regionų krepšininką. Regimantas Šaulys. Raseiniai. 13 numeris prasižengė ir 13 numeris Aivaras Jokubaitis iš Mažeikių.
Pirmasis baudos metimas taiklus, rezultatas 8-14. Suvalkijos regiono naudai. Skirtumas tarp komandų mažėja iki 5 taškų. Nerijus Blažys gražiai prasiveržia ir pelno 2 taškus. Labai įdomus metimas. Penktasis numeris Nerijus Daunoravičius, Kuršėno Abro Saulė, 2 taškai. Lieka 5 minutės 49 sekundės. Dvyliktasis numeris Darius Kurmis. Nepavyksta šeštajam numeriui Lukui Pipirui įdėti į krepšį kamuolio. Bet tikėkimės, kitas bandymas bus kur kas sėkmingesnis. Dabar Lidas Žukauskas nugalbė kamuolį. Ir Aivaras Jokubaitis nepagauna kolegos perdavimo. Nepavyksta ir suvalkiečiam gražiai įdėti kamuolį į krepšį. Aivaras Jokubaitis. 3 taškai. Taigi rezultatas lygus 16-16. Ir komandos treneris Eugenijus Timofejevas prašo minutės pertraukėlės. Taigi grįžtume aikštelę po minutės pertraukėlės. Nu, aš norėčiau jums suteikti šiek tiek informacijos, kad Suvalkijos regiono komandai vadovauja Arūnas Juknevičius Kauno VDU ir Nerijus Blažys Jurbarko Nemunas. Nu, komandai Žemaitijos regionas vadovauja Eugenijus Timofejevas, SM Inesa ir Vidmantas Bertys. Mažeikių mažeikiai. Ir dėja nepavyksta suregsti kažko įspūdingos Valkijos krepšininkam. Jo lab, kad rezultatas 16-18 su Valkijos naudai. Gražiai kamuli įmetai į krepšį Marius Norkus. Mažeikiai. 14-asis numeris. Skirmantas Paukštys, perdavimas komandos draugui. Paukštys, metimas netaiklus, kamuolį vėl perima Suvalkijos, atsiprašau, Žemaitijos krepšininkai, taškų nėra. Ir dabar 5-asis numeris. Nerijus Daunoravičius, Kuršėno Abro Saulė. Tiesiog įkala kamuolį į krepšį, liaudiškai tariant. O dabar Žemaičiai vėl perima kamuolį. Dar vienas dėja nesėkmingas dėjimas šios dienos rungtynėse. Ką padarysi, viską pasitaiko. Rezultatas 22-20.
minutės pertraukėlė. Grįžtame čia į aikštelę, kur susitinka Suvalkijos ir Žemaitijos regionai. Čia į krepšinio dieną. Pati geriausia nuotaika ir pati geriausia televizija su jumis tai yra Telšių krašto televizija. Nu, rungtynių pertraukėlio metu mums šoka netgi šokių grupė Move Dance. Ir manau, mėlėjim, jums įdomu žiūrėti tikrai šias rungtynės. Juolab, kad rezultatas 24-22. Žemaitijos regiono naudai. Pukštys su kamuliu. Metimas iš toli, metimas netaiklus. Šeštasis numeris Skirmantas Paukštys. Du taškai. Robertas Norbutas iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. Komandas MNSA. Obrikas iš pokrepšio, du taškai. Šiūlių Abro Saulė. Obrikas vėl atkovoja kamuolį ir teisėjai fiksuoja, kad kamuolys turi atitekti Suvalkijos regionui. Du taškai. Perdavimas. Norbutas iš trijų taškų zonos. Trys taškai. Robertas Norbutas. Komanda SMNSA. Ir lieka vos 36 sekundės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Obrikas su kamuoliu. Iš vidutinio nuotolio 14 numeris Marijos Norkus, Mažeikių Mažeikiai. Iš pokrepšio 8 numeris Mantas Tamoševičius ir lieka 5 sekundės. Perdavimas Obrikoj, Obrikas iš vidutinio nuotolio, metimas netaiklus. Ir laikas. Baigėsi pirmasis kėlinys, rezultatų 32-32. Kol kas rezultatas lygus. Taigi grįžtame į aikštelę, primenu, pirmasis kėlinys pasibaigė rezultatų, iš tikrųjų labai įdomių rezultatų, 32-32. Įdomus labai metimas. Rolandas Kasparavičius labai įdomiai pelno taškus. Taigi, kol kas rezultatas 34-34. Nu dabar jau aikštėje matome,
Karolį Timofejevą rungtyniaujantį. Beje, kaip žinote, Karolis vienas jauniausių regionų lygos krepšininkų. Gražiai prasisuka. Vaidas Zunauskas. Septintasis numeris iš toli. Nerijus Mika, septintasis numeris. Skirmantas Paukštys grąžina kamuolį į aikštę. Paukštys. Išsaugo kamuolį, atakai lieka 15 sekundžių. Ir devintasis numeris Tomas Gužys. Prienų komanda. Obrikas. Du taškai. Ir dabar komanda, Žemaitijos komanda įsiveržė minimalią taškų persvarą į priekį rezultatu. 39-38. 8 minutės, 8 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos. Obrikas. Mika. Aštuntasis numeris pelno dar du taškus. Gražus perdavimas, vėl nepavyksta pelnyti taškų 12 numeriui, bet jo tai padaro šeštasis numeris Skirmantas Paukštys. Timofejevas veržiasi, perdavimas Obrikui. Mika. Aštuntasis numeris tiesiog įdeda kamuolį į krepšį. Rezultatas 43-42. Obrikui taip pat nepavyksta įdėti kamuolį į krepšį. 12 numeris 3 taškai. Vaidas Danusas. Aštuntasis numeris, du taškai. Rezultatas 45-45. Perdavimas komandos draugui. Tomas Gužys, Paukštys. 14 numeris, Mindaugas Grybauskas. Taigi taimo dar viena minutės per trukėlį. Taigi grįžtume antrasis kėlinys, į kurio pabaigos lieka 6 minutės 2 sekundės. Darius Kurmis, 2 taškai. Prenumėlė, jeigu tik dabar įsijungite Telšių krašto televiziją, su jumis regionų krepšinio lyga ir Suvalkijos ir Žemaitijos regionų krepšinio komandų krepšinio diena. Čia Smalininkuose, Jurbarko rajone. Timofejevas perdavimas Jokubaičiui, Jokubaitis metimas netaiklus, 14 numeris pataiso Jokubaičio metimą. Marijus Norkus. Ir dabar netikėtai kamuolį nugvelbė
Suvalkijos krepšininkai Nerijus Blažys. 2.49.53. Nerijus Blažys su kamuliu. Nepavyksta vėl kamuliu įdėti į krepšį. Timofejevas. 14-asis numeris Marijus Norkus. Manau, jis tritaškius metą net 45% taiklumų ir rungtynėjo Mažeikių komandoje. Keturios minutės 30 sekundžių. Norbutas iš toli metimas netaiklus. Jokubaitis veržiasi. Deja netaiklus Aivaro Jokubaičio metimas. Nu, dar viena komanda prie Suvalkijos krepšio. Šiuo metu yra SG Timofejevas. Darius Kurmis gražiai. Taigi, time out, dar viena minutės pertraukėlė. Grįžtume po dar vienos minutės pertraukėlės, 3 minutės 48 sekundės iki antrojo kėlinio pabaigos, taigi susitikimas Žemaitijos regionas prieš Suvalkijos regionas. Žemaičiai su kamuliu, Darius Kurmis, 2 taškai po gražus Marijos Norkaus iš Mažeikių perdavimo. Ir gražiai Nerijus Blažys šiek tiek kamuolį stumtelį į krepšį ir 2 taškai, rezultatas 55-58. Aivaras Jokubaitis. Atrodo, kad žaidėjai čia šiandien susirinko tik tai linksmai praleisti laiką ir tikrai nei vieni, nei kiti nesistengė labai laimėti, atsipalaidavę tiesiog pelno savo taškus. Ir šiek tiek neįprasta juos matyti taip atsipalaidavusius ir žaidžiančius. Nu, dabar 13-asis numeris Aivaras Jokubaitis prie baudų metimo linijos. Nu, Jokubaitis baudos meta 77% taiklumu. Suvalkiečiai su kamuoliu. Tryliktasis numeris iš toli. Regimantas Šaulys. Šiuo metu Žemaičiai atsilieka vos 2 taškais. 15 numeris Robertas Norbutas, 61-63. Iki antrojo kėlinio pabaigos lieka 2 minutės 20 sekundžių. Jokubaitis gražiai blokuoja Jokubaičio metimą. 5 numeris Tomas Kliukas ir tuo pat prasižengia. Keitimas. Nerijų Blažį keičia į aikštę išbėgęs Mantas Tamoševičius. Komanda Neringos Kuršiai. Ir dabar Aivaras Jokubaitis turi galimybę išlyginti rezultatą. Nepavyksta suvalkiečiam pelnyti taškų. Norbutas. Jokubaitis.
dar vieną timeout, kurios prašo Žemaitijos treneriai. Grįžtame po dar vienos minutės pertraukėlės, iš tikrųjų labai neįprasta, labai daug minutės pertraukėlių šios dienos rungtynėse, taigi antras kilnys, 1 minutė 58 sekundės. Ir keitimas Aivarą Jokubaitį, keičia aikštį išbėgęs, 11 numeris asmeninės žaidėjas ir žaidėjas, Rolandas Kasparavičius. Perdavimas komandui draugui. Metimas net taiklus. O dabar suvalkiečiai perima kablį, netikėtai vėl žemaičiai. Netikslus perdavimas Rolandui Kasparavičiui. 64-63. Vieno taško skirtumų yra įsiveržę žemaičiai į priekį. Gražus metimas, bet dėja netaiklus. Ketvirtasis numeris iš toli, 3 taškai, Mindaugas Valaitis. Lukas Pipiras su kamuliu. Rolandas Kasparavičius, 2 taškai. Penktasis numeris, Tomas Martinkus, Kauno VDU. Tiesiog įkala kamuolį į krepšį, žemaičiai mėgino to pačiu atsakyti, bet jie nepavyksta. Vėl suvalkiečiai su kamuoliu, nepavyksta pakartoti to paties antrą kartą. Kasparavičius, 2 taškai. Rolandas Kasparavičius labai gražiai pelnomi taškai. Liaudiškai tariant, žaidėjai nepula vienas ant kito, tiesiog leidžia pelnyti taškus, aišku, ginasi, bet ne taip aršiai kaip paprastose rungtynėse. Priminus šios dienos rungtynės sutinka Suvalkijos regionas ir Žemaitijos regionas. Nuo Suvalkijos regionui vadovauja Arūnas Juknevičius, Kauno VDU ir Nerijus Blažys, Jurbarko Nemonas. Nuo žemaičiams, žemaičių rinktyniai vadovauja Eugenijus Simofejevas, Esaminėsa ir Vidmatas Bertys. Mažeikių, mažeikiai. Vėl kamuolį praranda žemaičiai. Kamuolys užribyje. Taigi baigėsi antrasis kėlinys ir rezultatų 68-71 Suvalkijos regiono naudai. Mylėjai, nieko nepaveikite ir likite su Telšių krašto televizija bei Suvalkijos ir Žemaitijos žvaigždžių diena. Taigi grįžtume į aikštelę. Trečiasis kėlinys, Skirmantas Paukštys su kamuoliu. Perdavimas komandos draugui. Veržiasi. Kurmis perima kamuolį. Jokubaitis iš 3 taškų zonos. 3 taškai. 17 numeris su kamuliu. Perdavimas. Iš toli. Suvalkiečiai atsako taip pat taikliu metimu. Perdavimas. 2 taškai. Mažeikių, mažeikiai. Aivaras Jokubaitis. Skirmantas Paukštys. Rezultatas 73-74. Suvalkijos regiono naudai. O dabar pasižengia 13 numeris Aivaras Jokubaitis. Regimantas Šaulys, 13 numeris prie baudų metimo linijos. Aivaras Jokubaitis.
Žemai čia rezga dar vieną ataką, Darius Kurmis iš toli metimas netaiklus. Euras Jokubaitis pelno vėl 2 taškus. Rezultatas vėl lygos ir 3 taškai. Ir 3 taškus pelno dar vienas Suvalkijos komandos krepšininkas. Suvalkiečiai vėl su kamuliu. 2 taškai, 12 numeris. Rezultatas 75-80. Aivaras Jokubaitis dar vieną rezultatyvę ataką. Primenu šios dienos varžybom teisėjauja Jonas Gavėnė ir Renata Radišauskaitė. Skirmantas Paukštys su kamuliu. Prasiveržia gražiai Skirmantas Paukštys. Ir vėl Žemaičiai rezga dar vieną ataką. Primenu, trečiasis kėlinys. 2 taškai. Lukas Pipiras pelno dar 2 taškus. Skirmantas Paukštys su kamuliu. Ir kamulį įdeda tiesiog į krepšį. 13 numeris. Iš toli 6 numeris. Vis dėlto yra skaityti tik 2 taškai. 81-84. Vis dar laimi Suvalkiečiai. Skirmantas Paukštys, 2 taškai. Iš toli 6 numeris. Metimas vėl netaiklus, primenu. Su jumis Regionų krepšinio lyga ir Žvaigždžių diena, kurioje susitinka 2 iš tikrųjų pajėgus regionai, tai yra Žemaitijos ir Suvalkijos regionas. O dabar matome, kaip suvalkiečiai mėgina pelnyti taškus. Taigi, time out, dar viena minutės pertraukėlė. Taigi, grįžtame po minutės per Traukėlės, Biržininkaitis, 7 numeris prie baudų metimo linijos. 6:32. Antrasis metimas taip pat netaiklus. Žemaičiai rezga dar vieną ataką. Iš toli dar vienas taiklus metimas. Marius Narkus. Mažeikiai. Ir dabar jau teisėjai fiksuoja žingsnius. Metimas netaiklus ir šiaip taip. Pipiras, 2 taškai. Skirmantas Paukštys. Ir dabar jau atrodo žaidėjai sugalvojo šiokią tokią sistemą, kaip pelnyti taškus. Taip, Skirmantas Paukštys. Labai gražiai prasiveržė. Tam tikra technika ir pelno 2 taškus. Ar Žemaičiai sugalvos ką nors originaliau, manau, tikrai pamatysime. Skirmantas Paukštys. Netikslus perdavimas. Žemaičiai vėl su kamuoliu. Iš toli Alvydas Žukauskas. 3:89-88. Vėl pirmauja Žemaitijos krepšininkai. Šiek tiek netikslus Skirmanto metimas. Perdavimas Pipirui. Alvydas Žukauskas iš 3 taškų zonos, metimas netaiklus. Kamuolį aikštę grįžino Žemaitijos krepšininkai. Ir kaip matote, šį kartą jie mėgina išsiaiškinti, kuris regionas yra pajėgesnis, Žemaitijos
ar Suvalkijos? Nerijus Blažys. Nepavyksta pelnyti taškų, greitas perdavimas, du taškai, šeštasis numeris Lukas Pipiras. Skirmantas Paukštys. Perdavimas komandos draugui. Veržiasi du taškai. Veržininkaitis pelno dar du taškus. 4 minutės iki trečio kėlinio pabaigos. Ir vėl žemaičiai nugvelbė kamuolį. Ir gražiai 14 numeris pelno 2 taškus, taigi time out. Mylėjai, dar viena minutės pertraukėlė. Grįžtame po dar vienos minutės per trukėlės. 3 minutės, 37 sekundės. Kasparavičius veržiasi ir praranda kamalį. Tiksliau kamalys jam išsprūsta iš rankų. Penktasis numeris. Netikslus perdavimas. Ir dabar vėl suvalkiečiai perima kamalį. Blažys, 2 taškai, 95-94, rezultatas, būtent toks šiuo metu ir švieslentėje, 14-asis numeris, Morkus, 8-asis iš toli, Kasparavičius nepavyksta pelnyti taškų, 14-asis numeris, Marijos Norkus, Mažeikio Mažeikiai. Vienuoliktasis numeris su kamuoliu. Nerijus Blažys, vėl pelno 2 taškus. Iš 3 taškų zonas, metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika Akmenės Akmenė. Blažys. Ir atrodo, 5-asis numeris buvo nusiteikę šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš 3 taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8-ajam numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15-asis numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98. Vieno taško skirtumų vėl įsiveržė žemaičiai į priekį. Šiek tiek žaidžia Nerijus Blažys su kamuoliu. Ir kamuolys tiek išlieka suvalkiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamuoliu. Kasparavičius! Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti 2 taškų dėjimu. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Rolandas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100-ąjį tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje 3-ženklė suma.
101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika, Akmenės Akmenė. Lažys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikęs šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8 numerį Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98. Vieno taško skirtumų vėl įsiveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka sulikiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius. Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimų. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Rolandas Kasparavičius privežė prasižengti vieną iš suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika, Akmenės Akmenė. Žys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikęs šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir
Labai buvo graži proga 8 numeriui Mantui Tomaševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių 99-98. Vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka sulikiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius! Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti 2 taškų dėjimu. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Ronaldas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje 3-ženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje 3 kėlinio minutę. 5 numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš 3 taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7 nuris Nerijus Mika, akmenės akmenė. Blažys. Ir atrodo, 5 numeris buvo nusiteikęs šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš 3 taškų zonos metimas netaiklus. Valkiečiai išsaugo kamuolį ir labai buvo graži proga 8 numerį Mantui Tomaševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių 99-98. Vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka sulikiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius. Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti 2 taškų dėjimu. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Ronaldas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje 3-ženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje 3 kėlinio minutę.
Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis turis Nerijus Mika, akmenės akmenė. Žys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikę šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8 numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98. Vieno taško skirtumų vėl įsiveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka sulikiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius. Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti 2 taškų dėjimu. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Rolandas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius įmeta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje 3-ženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje 3 kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis turis Nerijus Mika, akmenės akmenė. Žys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikę šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8 numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius.
nepagauna perdavimo. 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių. 99-98. Vieno taško skirtumu vėl įsiveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka sulikiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius! Deja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimų. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Rolandas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis turis Nerijus Mika, akmenės akmenė. Blažys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikęs šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. Valkiečiai išsaugo kamuolį ir labai buvo graži proga 8 numerį Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet deja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98. Vieno taško skirtumu vėl įsiveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka sulikiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius! Deja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimų. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Rolandas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas.
Iš trijų taškų zonas, metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika, Akmenės Akmenė. Lažys. Ir atrodo, 5-asis numeris buvo nusiteikę šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8-ajam numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15-asis numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98. Vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka su valkiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius! Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimu. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Ronaldas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100-ąjį tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. 5-asis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika, Akmenės Akmenė. Lažys. Ir atrodo, 5-asis numeris buvo nusiteikę šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8-ajam numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15-asis numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98, vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka su valkiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius.
Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimų. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Ronaldas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta šimtąjį tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98 pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika, akmenės akmenė. Žys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikę šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos. Metimas netaiklus, valkiečiai išsaugo kamuolį. Ir labai buvo graži proga 8 numerį Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių, 99-98. Vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamoliu. Ir kamuolys tiek išlieka suvalkiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamoliu. Kasparavičius. Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimų. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Rolandas Kasparavičius priverčia prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta šimtąjį tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98 pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis nuris Nerijus Mika, akmenės akmenė.
Blažys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikęs šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. Valkiečiai išsaugo kamuolį ir labai buvo graži proga aštuntajam numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių 99-98. Vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia Nerijus Blažys su kamuoliu. Ir kamuolys tiek išlieka su Valkiečių rankose. Žemaičiai vėl su kamuoliu. Kasparavičius! Dėja, nepavyksta Kasparavičiui pelnyti dviejų taškų dėjimų. Mėgina įvairiai, kuo tik įvairiau, kuo tik įdomiau krepšininkai pelnyti taškus, bet Ronaldas Kasparavičius privežė prasižengti vieną iš Suvalkijos krepšininkų. Rolandas Kasparavičius meta 100 tašką ir dabar jau žemaičių sąskaitoje triženklė suma. 101-98, pirmauja žemaičiai. Perdavimas. Netikslus. Mika iš vidutinio nuotolio, 2 taškai. Ir dabar rungtyninių laikrodis jau pradėjo skaičiuoti paskutinėje trečiojo kėlinio minutę. Penktasis numeris mėgino pelnyti labai gražiai, labai įdomių metimų taškus, bet vėl jam nepavyko. Rolandas Kasparavičius. Netaiklus metimas. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. 2 minutės 20 sekundžių, 97-98, vieno taško skirtumų įsiveržia suvalkiečiai į priekį. Gražiai, 2 taškus pelno 7-asis turis Nerijus Mika, akmenės akmenė. Blažys. Ir atrodo, penktasis numeris buvo nusiteikęs šiek tiek pažaisti futbolą. Nu, dabar vėl tęsiasi krepšinis. Nu, arba tas iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. Valkiečiai išsaugo kamuolį ir labai buvo graži proga aštuntajam numeriui Mantui Tomoševičiui. Dar viena graži proga Nerijui Blažiui buvo taip pat pelnyti taškus, bet dėja nepavyko. Kasparavičius. Nepagauna perdavimo 15 numeris Robertas Norbutas. 1 minutė 19 sekundžių 99-98. Vieno taško skirtumų vėl siveržė žemaičiai į priekį. Šitie žaidžia